Sveiki, jūsų ekranuose mados ir grožio entuziastams skirta laida Stiliaus DNR. Mada gali įkvėpti arba apnuodyti. Būtent dėl šios priežasties dizainerė Julija Janus prieš keletą metų priėmė galbūt ne visai populiarų sprendimą – atsitraukti nuo mados kūrybos. Bet šiandien jį sugrįžta – kur kas stipresnė ir kur kas tvaresnė. Julija, esate sakiusi, kad apsinuodijote madą. Kągi tai reiškia? Prieš 3 metus aš nusprendžiau, kad taip kaip dirba mano įmonė, toliau dirbti negalim. Dėl kelių priežasčių. Viena iš tų, kad tai buvo lygiai toks pat procesas, kurį atlieka dauguma mados pasaulyje dirbančių prekės ženklų. Tai yra, ar nesvarbu, ar tai būtų dizainerio prekės ženklas, ar nauneiminis prekės ženklas, už kurio nėra dizainerių, yra tiesiog grupė žmonių, kuri dirba. Bet visur ciklas tas pats. Tai yra kuriamos kolekcijos, tada pasirenkama, kas iš jų gaminama, tada gaminama dideli kiekiai to vieno modelio, prisikraunama į sandėlį, iš sezono pradžioje užkeliamos kainos ir su mintim, kad per sezoną visą tai reikės išparduoti, nesvarbu kas. Ir po to yra cikliškai nuleidinėjamos tos kainos drabužių likučiams. Aišku, kas populiariausiai išeina, bet didelė labai dalis yra pardavinėjama ilgą laiką per visą sezoną ir tada tos kainos krenta galiausiai drastiškai sezono pabaigoje ir rūbai yra išparduodami už savikainą, o kartais ir žemiau, tam, kad išsivalyti. Mūsų prekės ženklas taip nesielgė, mes išparduodavom, bet žinome atvejį, kai garsus prekės ženklai netgi naikina savo produktus dėl to, kad nenori nukainuoti žemiau negu tam tikrą kainą, kad neprarasti tam tikro išskirtinio ir brangaus ir norimo prekės ženklo vardo. Tai tam reikia ne tik, kad didžiulių plotų, kur laikyti tos drabužius užsigaminus, tai reikia labai daug audinių įsigyti, reikia žmonių, kurie visą tai prižiūri, tvarko, skaičiuoja, reikia parduotuvių, kurios prekiauja vienu metu. Tai yra daugybės prekybos kanalų, ne tik internetu, bet ir gyvai, per kuriuos yra parduodami rūbai, kad jie išeitų, išsiparduotų tie kiekiai, kurie yra pagaminti. Ir taip sezonas iš sezono, ir sezone dar labai daug mikrokolekcijų, kapsulių, kurios įkrenta į prekybą kas 2-3 savaitės, kol paskutinė, pavyzdžiui, pavasario kolekcijos kapsulė atsiranda parduotuvėse. Kapsulę paaiškinsiu, kapsulė mados žargone yra 5-15 modelių, kurie dera tarpusavyje, tai yra mikro kolekcija, kuri sudaro didelės kolekcijos dalį. Tai tokių kapsulių paskutinė, tarkim, pavasario vasaros sezonui įkrenta gegužės gale į prekybą, o pirma rudens pasirodo jau birželio mėnesį. Ir taip kas 2-3 savaitės, įsivaizduoti, yra non-stop. Tai yra nuolatinis ciklas. Jo. Jisai labai išvargina visus. Nu, ta prasme, tiek žmonės, kurie dirba prie viso proceso, tiek reikalauja labai daug kaštų. Tiek labai nuvertina dizainerio darbą. Nes galiausiai tas rūbas tampa nieko nevertas, jeigu jisai lieka. Tai visas šitas procesas man pasirodė labai netvarus. Visais įmanomais aspektais netvarus. Tada aš nusprendžiau, kad reikia sustabdyti, kad pavargau, kad noriu pailsėti ir suprasti, ką aš turiu čia daryti toliau, ar iš viso turiu. Tuo metu atrodė, kad žlunga mano gyvenimo svajonė. Aš turiu atsisveikinti su tuo, ką kūriau daug metų ir su 35 nuostabiais žmonėm, kurios surinkau į komandą.
Lietuvoje mano prekės ženklas tuo metu buvo didžiausias, turbūt, kalbant apie populiarumą, prekybą, dydį, apyvartą, žmonių skaičių dirbant ir taip parduotuvių kiekius, agentų kiekius užsienio šalyse ir taip toliau. Nu, tai visą tą mašiną sustabdyti, nutraukti visas sutartis, pasakyti, kad sekančios kolekcijos nebebus, tai buvo pats sunkiausias dalykas. Atsisveikinti su žmonėm buvo turbūt pats sunkiausias dalykas. Tai tą visą procesą norėjau padaryti savo rankomis, nenorėjau prašyti nieko kito, nei samdyti, nei prašyti, todėl kad tai buvo mano žmonės, mano projektas ir man norėjosi su juo atsisveikinti, nu, kaip išlydint, nežinau, nu, kaip palaidojant labai artimą kažką. Tai taip ir elgiausi. Nu, ir po viso šito proceso, įsivaizduokit, jisai užtruko metus, kol buvo parduotas paskutinis rūbas, paskutinis audinio rulonas iš sandėlių ir nutraukta paskutinė sutartis. Tai buvo metai ir aišku, kad per tuos metus aš labai apsinuodėjau. Aš neapsinuodėjau nuo savo darbo, aš apsinuodėjau nuo to, kai reikėjo atsisveikinti su viskom. Ir nuo tos nuoskaudos, kad va, aš turiu tai daryti, nors aš tai priėmiau pati, sprendimą priėmiau pati, norėjau, supratau, kad reikia, nu, bet jis tiek labai sunku. Tai va, tai apnuodijo pats procesas, bet jaučiausi tikrai apsinuodijus, negalėjau žiūrėti iš viso į nieką. Nei užeiti bet kokią drabužių parduotuvę, nei matyti kokio nors mados pristatymo, nei, jeigu Facebook'e net man išmesdavo kažkokią reklamą, podiumas, tai aš staigiai perjungdavau. Dirgindavo? Jo, labai dirgindavo. Ir nusiraminimui žiūrėjau maisto gaminimo video. Kažką visiškai iš kitos sferos, ar ne? Absoliučiai. Tai va, ir jo, galiu pasakyti, kad nu, grinai intoksikacija. Man atrodo, kad nauja pradžia, jinai vis tiek ateina su tam tikrais iššūkiais. Tai su kokiais iššūkiais jūs susidūrėt? Didžiausias iššūkis iš pradžių buvo susirasti partnerius, kurie sutiktų dirbti taip, kaip aš sugalvojau. O aš sugalvojau, kad reikia daryti iš ankstinį užsakymą. Tai reiškia, man reikėjo partnerių, kuri turi galimybę turėti pavyzdžius ir paskui pagaminti tik po to, kai surenka klientų užsakymus. Antras iššūkis, taip. Kaip priims klientai. Tai dėl šito nelabai bijojau, kadangi man visą laiką plaukia laiškai. Aš visą laiką jaučiau, kad yra žmonių, kurie laukia. Visus tuos tris metus, nu, iš pradžių dar turėjo ką nešioti klientai. Nes tikrai nemažas ratas. Tai yra internetinės parduotuvės paskaičiavimais mes turėjom apie 17 tūkstančių lojalių klientų, kurie grįždavo. Vien Lietuvoje, aš nekalbu apie užsienį, nes ir užsienyje dar atitinkamai. Tai visą laiką sulaukdavau laiškų, tik išeina koks nors straipsnis apie kokią nors mano kitą veiklą, o kada pradėsi vėl, kada grįši, ar grįši, kaip jautiesi, gal vėl nepasidaviau nuolatiniams kalbinimams, jie manęs neveikia, galiu pasakyti. Ir netgi buvau nusistačiusi, kad ne, jie manęs neveikia, aš darau naują veiklą. Aš supratau, kad tai pradedu ne dėl, na kaip, ne dėl klientų juk, dėl savęs. Tai baimės tokios nebuvo. Baisiausia buvo, kai reikėjo jau paleisti žinę, kai jau viskam buvo pasiruošta, visi viskas sufotografuota, modeliai laukia. Ta prasme, pavyzdžiai laukia ir reikės pradėti tos užsakymus rinkti va tada, kai buvo startas. Tris dienas nėra daug savo vietos. Vieną dieną prieš, starto dieną ir dar matyt buvo pagirios. Trečią dieną. Jo, pagirios ir moralinės grinai. Tai tada labai bijau, nes nemačiau rezultatų, bet kai pamačiau, kad žmonės atsiliepia ir labai gerai reaguoja ir socialiniuose tinkluose buvo didžiulis kiekis žmonių, kurie iš karto pamėgo ir rašė žinutes,
nors aiškiai matė, kad čia mano reklama, bet jis tiek rašė, kad valio, kad nuostabu, kad laukiam. Pagaliau sulaukiam ir tagino savo draugus, kurie irgi laukia. Tada supratau, kad viskas, jo, viskas gerai. Gyvenant greitosios mados eroje, tai prasibrauti su ta tvarumo idėja ne visą laiką yra labai lengva. Aš suprantu, kad tai yra sunku. Aš suprantu, kad žmonėm neįprasta užsisakyti rūbą ir palaukti 3 savaites. Nes mes visi esame įpratę, kad arba perku gaunu tuoj pat, nu, maksimum savaitę laukiu. Tai gali nervinti tai, kad reikia luktert. Bet 3 savaitės nėra taip daug, jos ima ir praskrenda iš tikrųjų. Bet žinojimas, kad už rūbą nepermoki, kad jisai, kad nebus jo prigaminta 100 į sandėlius, kad bus tik pagaminta tik tai tiek, kiek reikia. Aš manau, kad gali motyvuoti. Kita vertus, labiausiai motyvuoja pats rūbas turbūt. Nu, ta prasme, aš tikiuosi, kad tai, ką kuriu, esu gerai apgalvojusi ir žinau, kam jo reikia. Tvarumas iš tikrųjų dabar yra toks populiarus žodis, kurį labai madinga naudoti ir jį naudoja, kaip ir pati minėjote, kai kurie tiesiog rinkodariniais tikslais. Tai, na, kas iš tikrųjų yra tas tvarus drabužis, nes esu girdėjusi diskusijų, na, kas tai gali būti? Ar tai yra drabužis, kuris pagamintas, na, vietoje, vietiniai mūsų aplinkoje, ne kažkur Bangladeše? Ar tai yra rūbas, kuris yra gaminamas iš tvarių medžiagų, o ne iš medvilnės, kurio yra auginama Uzbekistane? Nekenkti, nepakenkti. Taip pat kurti darbo modelį, kuris būtų draugiškas aplinkai. Kas yra mūsų aplinka? Gamta. Kas esam mes? Mes esam gamtos dalis. Jeigu mes tampam parazitų gamtoje, gamta mūsų atsikrato. Labai paprastai, kaip ir visų kitų parazitų, kurie tampa dominuojančia rūšimi. Tai savo darbu, savo pavyzdžiu, pirmiausia, sau, dėl pačios savęs. Aš darau taip, kad mano kuriamas daiktas nepridarytų tiek žalos, kiek kitų kuriami daiktai. Savarankiškiam dizaineriam yra labai sunku konkuruoti su korporacijom. Su dideliais industrijos gigantais, kur dirba labai daug dizainerių, niekam nežinomų dizainerių, bet kuriančių tai korporacijai. Ir tokios korporacijos derybinė galia yra žymiai didesnė negu bet kokio savarankiško nepriklausomo dizainerio. Nepriklausomas dizaineris dėl to negali pagaminti nei tokio pat pigumo drabužio, nei taip greitai jos keisti. Tai aš bandau sukurti dar tokį modelį, kuriuo galėtų pasinaudoti visi nepriklausomi dizaineriai. Jeigu tokių kaip aš atsiras daugiau, tai susikurs ir alternatyvi industrija, kuri galės prisitaikyti lengviau prie tokios veiklos ir dėl to pavieniai dizaineriai nebus taip gniuždomi tokios nelygios konkurencijos, kokią mes dabar turim iš korporacijų pusės. Dabar paimkime jūsų visiškai atsinaujinusi brandą, ar ne? Ir jūs matote didelę konkurenciją vat, savoje nišoje? Ir taip ir ne. Aš matau didelę konkurenciją todėl, kad yra labai daug prekės ženklų, kurie dirba gal tai pačiai žmonių grupiai. Bet iš kitos pusės aš matau mažą konkurenciją, kai galvoju apie produktus, kuriuos aš pasiūlau, apie modelius, kuriuos siūlau. Todėl, kad aš labai gerai žinau, kaip jaučiasi mano klientai, ko jiems reikia ir kaip padaryti, kad jie jaustųsi geriau. O
kai aš stebiu prekės ženklus, kurie dirba toje pačioje, tai pačioje rinkai, tai toks vaizdas, kad jie supratimo žalio neturi. Kad jie kuria vadovaudomasi, nežinau, kažkokiam bendrom tendencijom, savo įsivaizdavimu. Mano tikslas, kad rūbas būtų ne tik gražus, bet kad jisai būtų maksimaliai patogus ir pritaikomas tame gyvenime, kuriame mes dabar gyvenam. O mes gyvenam pandeminiai situacijai. Šiuo laikotarpiu, kai mes įpratę visko greitai, čia dabar viskas atsinaujino, po atsidarai puslapį, vėl kažkas naujo. Kaip dažnai jūs žadate savo pirkėjui kažkokius atnaujinimus? Kas maždaug kas 3 mėnesiai. Tai yra pakankamas laiko tarpas man tvariai sau. Čia dabar ta žodis tvarus yra panaudojamas savo prasme. Ramiai ir įsigilinus padaryti naują darbą, jam pasiruošti, pasiruošti užsakymams ir jį paleisti į pasaulį. O jeigu kalbėtume apie kainas, jūs kaip tik mūsų pokalbio metu paminėjote, kad na, drabužis, už kurį tu nepermoki, tokį drabužį jūs norite pasiūlyti savo pirkėjui. Tai kaip pamatuoti, ar tu permoki už tą drabužį, už kurį tu nepermoki, vat kur yra ta riba? Jeigu žiūrėti skaičius, tai tokiu principu, kaip dirba mados industrija, modelis, kai yra pagaminamas, drabužis, kai yra pagaminamas ir išskirstomas į parduotuves, į jo antkainį, kuris savikaina yra dauginama kartais, daug kartų. Ir į tą maržą, tą skirtumą tarp savikainos ir pardavimo kainos galutinės, įeina viskas. Tų parduotuvių išlaikymas, nuoma, žmonių darbas. Ir dar tai, ta mintis, kad pradžioj reikia užsidėti kainą didesnę žymiai, nes paskui bus nuolaidos. Bus vidurio sezono nuolaida, bus paskui galo sezono nuolaida ir paskui finalinis išpardavimas. Visą tą reikia išskaičiuoti. Tam tikras algoritmas, ar ne? Kai tu galvoji, kad rūbą pagaminsi tada, kai žmogus užsakys ir darai tik internetu, atkrenta tam tikros išlaidos, ar ne? Ir atkrenta tas galvojimas, kad vis tiek reiks išvalyti sandėlius kažkada. Tai įsivaizduokit, kad tas antkainis mažėja per pusę. O kaip jūs manote, ar lietuviai jau yra linkę mokėti už lietuvišką prekę atitinkamą kainą? Nes anksčiau iš tikrųjų vyravo nuomonė, kad na jau lietuvių kūryba tai yra beprotiškai brangi. Tai niekas nesistengia uždėti to antkainio iš lempos. Tai pasižiūrėjęs į lubas. Paprastai yra suskaičiuojami tie visi dalykai, tie kaštai, tos išlaidos, kurias kainuoja ir kurias turės atpirkti tas rūbas. Ką aš noriu pasakyti, ta kaina, kurią mes matome pas lietuvių dizainerius, reiškia, sąlygojo tai, kiek jiems kainavo ne tik pagaminti, bet sukurti, išlaikyti papildomus žmonės, parduoti per tarpininkus, kurie irgi pasiema savo procentą. Nupirkti audinius, kuriuos jie turi pirkti nedideliais kiekiais, reiškia, audiniai yra brangesni. Nupirkti siuvimo paslaugą, kuri yra gaminama nedideliais kiekiais, reiškia, jinai yra daug kartų brangesnė negu didelės gamybos kaina ir taip toliau. Ar jūs kada nors dar pasiryštumėte atidaryti parduotuvę, fizinę parduotuvę? Aš manau, kad tokios vietos nueiti ir pačiupinėti rūbą reikia, bet tikrai ne 6. Kaip anksčiau, nu jo. Tiesiog tai galėtų būti kažkokia fizinė parduotuvė, kuri gal būtų kažkokia hybridinė. Hybridinė turiu omeny bendroje erdvėje su kitomis veiklomis, su kitais verslais, kurie gal kartu su kažkokia meno galerija, kavinė, dar kažkom tai, kur žmonės ateina dėl įvairių dalykų, bet gali pasižiūrėti ir drabužį.
Ir jo, tai daugiau būtų šaurumas, vieta, kur galima pasimatuoti. Bet aš labai tikiu, kad mes visi pereinam į naują, į pirkimų internetų erą. Kuo bus paprastesnė darbo aptarnavimo internetu sistema, tai yra kuo platesnės galimybės rūbą greitai pasimatuoti, gražinti, kas netinka. Tai žmogus suvokęs to patogumą į parduotuvės nebeis. Arba jis tik tai tuo atveju, kai rūbo reikia labai greitai. Ar iš tokio verslo modelio, na kokį jūs dabar turite dabar jau, ar iš tikrųjų iš jo galima, na gerai gyventi? Dar nežinau. Pamatysim. Pamatysim iš tikrųjų. Nes žmonės tikrai dažnai galvoja, kad na, dizaineriai kaip inkstai taukose vartosi savo. Parduoda rubelius, užsidirba ir gerai gyvena. Labai kai realybė yra dėja, bet dažnai na, kitokia, stipriai kitokia. Nu, tai yra labai sunkus darbas, kuris klaidingai suvokiamas kaip labai lengvas ir paprastas gyvenimas. Nes ką mes dažniausiai matom, tai podiumą, nusilenkti išėjusi prašmatė apsirengusi dizainerį, įžymybės keliančias šampano taurės jo vakarėlyje. Kaip ir kine. Mums atrodo, kad kino žvaigždės tai tik tai vaikšto raudonų kilimų ir filmuojasi gražiuose filmuose. Kaip ir tenise. Mums atrodo, kad tenisininkai tai yra tos žvaigždės, kurios išlošia visus žaidimus ir yra labai plačiai ir populiariai žinomi. Ir pas jos ateina irgi visos įžymybės pasižiūrėti ir fotografuojasi kartu ir taip toliau. Tai yra tokia profesija, kurios rinkodaros dalis yra apie gražų gyvenimą, komunikacija apie gražų gyvenimą. Tai atrodo, kad toje profesijoje žmonės ir lengvai ir paprastai visko pasiekia. Deja, drabužių dizainerių yra armijos. Be galo daug. Didžioji jų dauguma, ypač tų, kurie pasirinko savarankišką nepriklausomo dizainerio prekės ženklo kelią, gyvena sunkiai labai, todėl kad jie juodai aria. Juodai aria tam, kad pragyventi. Na, o kita dalis juodai aria korporacijoms. Didiesiems prekiniams ženklams. Daugybė jų žinau, kurie pakeitė profesijas. Mokėsi, bandė dirbti, dirbo sunkiai ir galų gale atsikandė, išėjo iš viso. Arba pakeitė į stilisto, į žmogaus dirbančio kažkokio kitoj medijoj darbą, visažisto ir taip toliau. Į šalutinės profesijas. Tai manau, kad nu čia taip yra. Iš šono taip atrodo, o neatsistojęs į to žmogaus, į tos profesijos batus nesuprasi. Prisiminus jūsų pasakojimą apie tai, kad nuolatinis tempas buvo, atrodo, kad ilsėtis nėra kada, nes tu tik pabaigęs vieną kolekciją, turi iš karto galvoti arba jau būt sugalvojęs ir pradėti kitą, kad tas ciklas nuolat suktųsi. Tai na, nieko keisto, kad ilgainiui ateina tas momentas, kai tu supranti, kad esi perdegęs. Tu nieko tikriausiai daugiau nebegali sugalvoti, nieko pasiūlyti. Tai perdegimas ištinka labai daug dizainerių, todėl kad taip, ciklas yra nesustabdomas. Tas senasis, kuriame ir aš buvau. Ir mes žinom daugybę istorijų, ankstyvų mirčių, savižudybių ir taip toliau. Tai tikrai yra perdegimo galimybė labai labai didelė. Ačiū, kad žiūrėjote. Primenu, kad šiandien kalbėjomės kartu su mados kūrėja Julija Janus po kelių metų pertraukos sugrįžusią į mados verslą.
Susitiksime jau kitą savaitę, pirmadienį 8 val. Delfi naujienų portale ir antradienį 22 val. Per Delfi televiziją. Iki!